Labas, Audriu. Sveiks, Mikutė. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Ir pradėsim nuo to, kad aš pabučiuosiu tavo laikrodį. Eik po velnių. Na, gerai. Pradėkim nuo to, kad mūsų viena rėmėja, Anglė, tai yra Anglė, gyvenanti Lietuvoje, labai nori, jai pradžioje buvo labai įdomu, kodėl tavo mausas yra surištas į kaspinėlį, ir jinai labai prašė, kad tu atrištum jį. O kam? Nu, gerai. Kam reikia atrišti, atsiprašant, nu, va, tą dalyką, kurio nereikia? Pavyzdžiui, šiuo atveju man pakaktų 20 cm ilgio to. Pas ją OCD yra, jai norisi, kad betektų. Gerai, važiuoju. Bet šiaip kitas dalykas, kad, tarkim, aš pripažįstu tik tai šniūrinės pelytės su uodega dėl paprastos priežasties. Nes aš namuose, kada dirbu su pelyte, dripsuodamas reklainerije, pasidėjęs ant reklainerio krašto, tai jeigu nenukrenta, tai ją už uodegos visados galima pritraukti. Jeigu nebūtų belaidė, tai man tektų stotis, lysti po stalų blemba, ieškoti, žinai. O tavo reklaineris, kiek aš žinau, yra nuogas berniukas, kuris išlaiko tavo svorį, stovintis į keturiom. Ne, jisai jau vargšas yra pavargęs totaliai. Aš vat, kaip tik važiavau čia prieš porą dienų ieškoti naujo, nieko nepavyko. Atsisėdė blemba į tą, kur skirta Europai. Ir taip, įti. Aš prisimenu šitą dalyką iš, labai rekomenduoju, nu, kad jau taip nukrypom pačioj pradžioje. Labai geras filmas su Mads Mikkelsen, tas aktorius, kur Casino Royale vaidino blogietį prieš Mondą Lešifich. Tai daniškas filmas Riders of Justice, pažiūrėkit, ten labai juokingas filmas ir ten yra scena, kur vienas berniukas stovi keturiom nuogas pas bikerį. Apie kokios pas tave mintis, Jėzau Kristau? Ukrainiečių berniukas, nu gerai, važiuojam. Gerai, žiūrėk, Algi, mes 100 metų nešnekėjom apie epidemiją, COVID ar kitus dalykus. Jo, kadangi nugaliausiai būdų nespecialistai ir visada susiginčydavom, bet Algi, žinok, nu, visada yra riba, kada reikia pradėti šnekėti, labiau, kad antrą savaitę apie tai yra politinė tema number one Lietuvoje. Ir, nu, nori, nenori, reikia šnekėti apie tai. Gerai, važiuojam. Žiūrėk. Seimas su Nausėda susikirto dėl tų apmokamų testų. Ir kur, žinai, aš dabar nelysiu tų testus, nes aš tiesa, kad aš neskiriu, ko ten skiriasi tie PGR testai, ne kitokio testų, žinai, šitą nežinau. Čia gal nesvarbu yra. Jo, ne, bet yra paprastas dalykas. Mes visi, norim mes to ar nenorim, bet mūsų išprievartauja valstybė, mokam privalomai sveikatos draudimo mokestį. Net jeigu mes esam bedarbė ir visokiai kitokį, iš mūsų ten nuskaičiuoja tą mėnesinį, suprantyti, ten 40 kažkiek tai eurų. Tai sakant, visi Lietuvos žmonės yra apsidraudę ir apdrausti. Būtent tokia atveja, kad kada jiem ištinka bėda, ir kurios gydimas yra smarkiai viršinantis jų kasdienės pajamas, valstybė sumoka iš tos kasos, į kurią jie mokėjo daug metų prieš tai. Ir bet koks bandymas priversti žmonės mokėti, todėl kad vyriausybė mano, jog priversdama juos mokėti, jinai juos privers atlikti tam tikrą veiksmą, konkrečiu atveju skiepimąsi, tai yra ir nesąžininga, ir neteisėta. Aš pirmiausia sakau, nesąžininga. Tai žmonės susimokėjo. Aš suprantu, kad tu sakai, ir čia validžiai skamba ir logiškai, bet čia yra mano ta pozicija, kad yra ekstremalus laikas dabar. Taip, bet Algi, aš pritarčiau Seimo pozicijai su tą išlygą, jeigu mes būtume tikri ir žinotume, kad privertus pasiskiepyti dar kokius 10-15% Lietuvos gyventojų, pandemija būtų įveikta, kai buvo stabiliai meluojama pastaruosius pusę metų, pavyzdžiui, meluojama. Ir daugybė tų vat, edukuotų vakcinuotų, kur pasipošė tais kvadračiukais ant rėmelių, tuo patikėjo. Rantė, bet viskas rodo, visi, čia jau aš ne nuo savęs kalbėsiu, aš tiesiog cituosiu, kad aš neka tie žmonės, kurių niekaip negalima įtarti esančius prieš vyriausybę, ir kuriuos, nu, kurie galiausiai specialistai yra. Na. Pradėkim, pavyzdžiui, nuo daktaro profesoriaus Kasiulevičiaus. Na, turbūt labiau pro vyriausybinio viešojo šnekėtojo. Aš šmežuoju visą laiką, taip, čia tas, kuris nuo pat pradžių buvo pro vyriausybinėje pozicijoje 100%. Ir tikrai nėra jos pakeitęs. O čia jisai čia prieš, nu, šią savaitę jisai šneka. Ką mes darome? Mes parodome, kad lyg tai pasiskiepijai ir galėsi gyventi įprastą gyvenimą. Bet juk tai melas. Tu negalėsi pasiskiepęs gyventi įprasto gyvenimo dėl labai paprastos priežasties. Skiepai nėra 100% apsaugantys. Pasiskiepėję žmonės irgi susirga ir gali užkrėsti kitą žmogų. Vadinasi, juos reikia testuoti, pabrėžė Vilniaus universiteto profesorius Kasiulevičius.
Ekspertas negailėjo kritikos sprendimui netestuoti pasiskiepijusių žmonių, turėjusių kontaktą su sergančiuoju, netgi nepriklausomai nuo to, kada minėti žmonės pasiskiepijo. Kas priima tokius sprendimus? Kas įsako priimti tokius sprendimus? Taip negali būti, tai dar labiau didina nesantaiką ir priešiškumą, akcentavo Kasiulevičius. Taip pasakė, pastarnauja skiepų priešininkų teiginiams, į kuriuos po to sunku normaliai sakyti. Reikia ne tiek daug dėmesio mūsų skiepams, daugiau per pozityvę komunikaciją sakyti, kad skiepykitės, bet nepasakant, kad tai yra absoliutas. Prašiau šnekant, algi, skiepytis naudinga, skiepytis reikia. Aš pas, va, tu va, jau trečią gavai, aš čia turbūt po kokių 2-3 savaičių ir gėjusiu, bet tai nereiškia, kad mes nuo to busim apsaugoti. Bet mes, taigi nėra taip, kad arba apsaugoti, arba... Algi, žiūrėk, bet va, kas buvo... Dabar, tugi pripažįsti, kad skiepytas žmogus užsikrėtęs serga lengviau, taip? Lengvesnė forma. Ne apie tai kalba yra. Apie plitimą. Apie plitimą, tu supranti, Algi? Suprantu, taip. Juk dabar mes, žiūrėk, vat... Tai bet čia tas pats susiję ne. Yra. Algi, tai yra susiję, bet ne visai taip, kaip pas mus yra įsivaizduojama. Palauk, nu vat, aš dabar ištraukiu... Dvi lentelės. Pirmiausia, štai kaip pas mus sakoma, kad reikia dar labiau vakcinuoti, skiepyti žmonės. Kažkaip tai pamirštama, kad Lietuva šiaip jau viena iš skiepimo rekordininkų savo regione. Bet toli gražu ne Danija. Palauk, Algi. Va, žinai, lyginti reikia palyginamus dalykus. Jeigu jau mes norim lygintis, tai lyginkimės pirmiausia su savo regionu. Tai yra trys Baltijos šalis, Lietuva, Latvija, Estija, kurios šalia turi panašias, tiesiog iš sovietmečio paveldytas sveikatos apsaugos sistemas, kurios, na, buvo reformuojamos įvairiai, bet vis tiek yra panašios savo kilme. Ir mentalitetą visuomet. Ir mentalitetų, tai tuo labiau, kad ten iš vis, ten, turint galvo, kiek ten rusų gyvena, ten dar labiau galima sakyti sovietinis mentalitetas. Šalia to imkim likusią vidurio rytų Europą, kai sakome, nu vis tiek po komunistiniai ten ja. Su... ir aš dabar čia tos lentelės dar nepasiimau, nes nu, jau būtų per daug tų lentelių. Bet buvo čia, šiais metais išėjo knyga, didelė stora, rusiška, apie posovietinę transformaciją, kuris šiaip buvo skirta būtent po sovietinį erdvėj, iš jos išskrent Baltijos šalis, rodant, kad vis tik tai mes esam, nu, netokie, ir jie mūsų beveik nenagrinės. Bet ten buvo viena vieta, aš nepatingėjau paskaityti tenai, kur buvo kalbama apie būtent po sovietinės teritorijos ir vidurio rytų Europos taip pat gyventojų tam tikrą vertybinį požiūrį tame tarpe į pasitikėjimą tiek savimi, tiek visuomenę ir valstybinėm institucijom. Tai štai visa posovietinė erdvė, neįskaliant ir mūsų, tarkim, ir kokių nors šekų, lenkų, vengrų ir kitų, labai nepasitikė. Mes esam pasirengę kliautis savimi, artimiausią aplinką, tai yra draugai, kaimynai, giminaičiai. Bet mes nesam pasirengę kliautis visuomenės plačiai apie to žodžio prasme paramą ir mes nesam pasirengę bendradarbiauti su valstybe. Mes esam tokie, kokie buvom stribų siautėjimo laikais. Mes nepasitikim. O taip, pas mus yra išaugo trys kartos, kurios nepasitiki bet kokią valdžią. Sovietmečių turmenį, ne? Taip. Ir tai, sakau, tai nėra Lietuvos fenomenas, tai yra viso regiono fenomenas. Tai aš sutinku su to, čia va. Būtų... Ir tą dalyką reikia atsižvelgti, kada sako Danija, supranti, Švedija, atsiprašau, ten pasitikėjimas valdžia, būtent valdžia, yra vienas pačių didžiausių Europoje. Be abejo. Apskritai. Ir manyt, kad galima lyginti kažką, tai va, štekant apie ten skiepimas, kad... visokių rekomendacijų vykdymą, dar kažką tai sakyti, a va, žiūrėkit kaip Švedijoje, žiūrėkit kaip Danijoje, negalima, ten kitokie žmonės, taškas. Tai tu pripažįsti, kad mūsų žmonės yra prastesnės kokybės. Ne, jie nėra prastesnės, jie yra kitokie. Supranti, tai nėra, va čia tas dalykas, kai reikia suprasti, mes nesam prastesni ar geresni, mes esam kitokie. Aš tau pasakysiu, kad pavyzdžiui, pasitikėjimas, kliovimas į savo jėgomis, jisai daug kur yra geras dalykas, negu laukimas, kad ateis geras dėdė iš vyriausybės ir padarys. Gerai, bet paimkim modelį žmogus, kuris prezimuoja, kad bet kuris valdžios žmogus yra automatiškai vagis. Čia yra, aš nupiešiau supaprastindamas, sutriruodamas tavo. Taip, suprantu. Tai man tas žmogus yra prastesnės kokybės, kuris yra kitoks. Bet jeigu žmogus galvoja, kad jo valdžioje nėra vagys, o realiai valdžioje vagys... Nu, ne visi vagys. Ne, žiūrėk, Algi. Nu, tai... mes dabar labai pradedam plaukti į šoną. Aš savo laiku nepatingėjau, pasiskaitinėjau apie visokias korupcijas senojoje Europoje, sakykim taip. Nu, žinok, visur šito dalyko yra. Tiesiog, kadangi... Netgi Danijoje yra. O Jėzau, dabar bijau pasakyti, ar Danijoje, ar Švedijoje.
vieno iš tų dviejų šalių yra kažkokia tai partija, kuri iš esmės laikosi ten vienos vietovės partija, kurios balsas būna lemiamas sudarinėjant daugumą. Ir vat, ten, jie ten iš vis daros vieną žmogų deleguoja į parlamentą, bet jisai yra, turi balsą. Nu, tai ir tas žmogus, jisai, nu, realiai save pardavinėja tos balsus. Ir visi su tuo taikstosi, kadangi, nu, daugumos reikia, nu, bet tvarkuoja, mes jam sumokės. Taip kad čia, žinai, nu, nereikia tiesiog, dalykas, vakarų Europos visuomenės yra tiek turtingos, kad ta korupcija, kuri klesti viršuje, jinai neliečia vidutinio žmogaus gyvenimo visiškai. Tai yra, žmonės gyvena, na, ir savo normalų gyvenimą, jie susiduria su sąžiningais policininkais, su sąžininga medicina, su sąžiningais valstybės tarnautojais, kadangi jie tame lygyje, kuriame vyksta valstybės pinigų skirstymas visokiam projektam, tiesiog jie neprieina iki jo. Ne, aš supratau. Tai yra skirti lygiai. Pas mus, o kadangi mes dar visai neseniai buvom labai skurdus, ir tas, ir pas mus kiekvienas, kuris turėjo belenkokią galios poziciją valdžioje, žinai, lupdavo iš tavęs pinigus, mes ir įsivaizdavom, kad absoliučiai visi vagia. O dabar, žiūrėk, pas mus jau policija 200 metų turbūt kyšių nebeima, tai ten vienas kitas pasitaiko, tai paskui baisų skandalas ir bylos. Taip, nesisteminė. Jo. Su sveikatos apsaugo gal biškis sunkiau, bet aš manau, ne taip kaip prieš kokius 15 metų, kai buvo. Absoliučiai teigiama yra. Nu tai va. Taip kad pas mus šitas dalykas irgi keičiasi ir keisis. Nu tiesiog mes, dabar galiausiai žiūrėk, pas mus jau ta net ne korupcija, tiesiog tarpusavio susitarimai dėl visokių projektinių pinigų paskirstymo perėjo į tą lygį, kad maždaug, na, vat, kuri didžioji į bendrovę perims, tarkim, kurios kelio tiesimą.